Sveiki gyvi, mėlyje Alfa klausytojų žiūrovai, su jumis Audrys Antanaitis, Arūnas Artanavičius, Taujėnai pasaulio lietuvių bendruomenės kraštų atstovų suvažiavimas. Ir štai mes vėl šitoje prabangioje rūmų galerijoje, jau ką tik tai pasibaigus suvažiavimui, bendraujame su pasaulio lietuvių bendruomenės valdybos pirmininkė Dalia Henke, na, reikėtų sakyti, mandagumo dėliai. Labas vakaras, Dalia. Labas vakaras. Nors šiandieną matėmės jau ne vieną kartą, bet pirmą kartą prieš kamerą. Taigi, Dalia, trečią dieną suvažiavimo darbas vyko, jisai ką tik tai baigėsi. Kaip jūs vertintumėt šitą įvykį ir kokie jo rezultatai arba, netgi sakyčiau, greičiau jūsų apibendrinimai ir išvados, kurias savo pasidarė? Aš džiaugiuosi, kad mūsų žmonės domisi ne tik pasaulio bendruomenė kaip tokia, kaip to junginiu, bet tiesiog išgirdo mus, ir tai yra tradicinis renginys, ir suvažiavo, nors ir vidury vasaros, nors visi Lietuva atvyksta pamatyti ir susitikti su šeimomis, savo draugais, bet tiesiog tam skyrė tos tris dienas, dar drįstu pasakyti net keturias, rytoj renginys tęsiasi, bet jisai pavadintas tik kitaip, rytoj visi kartu švęsime pasaulio lietuvių vienybės dieną ir mes kartu atidarysime stogastulpį, skirtą taip pat pirmojo nepriklausomos Lietuvos prezidento Antano Smetonos bus pastatyta stogastulpis vasaros rezidencijoje ir skirtas, nu, žinoma, tai institucijai, tai prezidento institucijai. Ir aš džiaugiuosi ir supratau, kad pasaulio lietuvių bendruomenė yra be galo svarbi visiems, visi bendrai rūpinamės, kaip toliau, kaip efektyviau ir naudingiau mums visiems dirbti tą darbą, kuris yra pagristas visuomeniniais pagrindais. Ir vieni kitais ne tik džiaugiamės, bet tiesiog dalinomės informaciją, ką žino kiti, gal kiti to nežino, bet norėtų išbandyti savo kraštuose, ne visur aišku veikia, nes bendruomenės yra 44 šalyje ir labai skirtingos. Sakykime, Jungtinės Amerikos valstijose yra vienokios problemos ir ten gyvena lietuviai, bet jie irgi pritapė prie tos aplinkos, o Švedijos lietuviai vėl visai kitokie, ar Norvegijos, ar Danijos, ar, sakykime, Vokietijos. Bet mes visi kartu turime mūsų bendrus tikslus. Ir mes kartu aptarėme ir įtvirtinome mūsų kitų metų pagrindinius, na, sakykime, iššūkius rekomendacijose, kadangi tai yra pirmininkų suvažiavimas, o ne pasaulio lietuvių bendruomenių seimas, tai nerašomos rezoliucijos, bet yra teikiamos rekomendacijos, jos tokio, nu, patariamojo pobūdžio, bet juose atsispindi, na, mūsų problematika, problemos. Gerai, apie rekomendaciją šiek tiek vėliau, o dalia, o interneto amžiuje neužtenka to elektroninio bendravimo arba virtualios bendruomenės, reikėjo susitikti čia. Kaip bebūtų gaila, kad ir 2016 metais ir jau 21 amžiuje esame ir naudojamės visais išmaniais ne tik telefonais, bet visomis kitomis galimybėmis, neužtenka elektroninio bendravimo ir, kaip mes sakom, elektroninamės rašydami e-mailus. Veidas į veidą yra neatstojamas ryšys ir bendravimas. Niekada nepakeis niekas kito, net laiškais ar dar kitaip, niekada to neužteks. Kaip apibūdintumėt valdybą, kuriai vadovaujate? Jau dirbat metus, taip, ir kuo jinai skiriasi nuo ankstesniosios? Taip, lygiai metai yra šiai valdybai, jinai yra tuo skirtinga nuo kitų, kad žmonės kandidatavo į konkrečias pozicijas. Tai yra, kas norėjo švietimo reikalus tvarkyti ir šitą sritį puoselėti, tai tas ir kandidatavo į švietimo reikalų komisiją arba kultūros. Tai tiesiog yra žmonės, specialistai, profesionalai, kurie tikrai dirba tik toj srity. Ekonomika tai ekonomika, finansai tai finansai. Na, pirmininkas tik pirmininkas. Ta prasme, ir tai nėra, tai yra gerai.
Tai yra, nebuvo staigmenų, kad dažniausiai valdybos pasiskirsto pareigomis. Na, nori, nenori, bet kas lieka, kitas gauna, ką nors kokią sritį, kur nenorėtų arba negalėtų. Bet, na, jie tiesiog tokia dalė ir jiem tenka koks švietimas, nors jisai visiškai nėra tos srities specialistas. Tai yra labai didelis postumis į gerąją pusę, kai tikrai renkama žmonės į tam tikras pozicijas. Taip tariant, dabar veikla jau sustyguota pasaulio lietuvių bendruomenės valdybos, o ar sustyguoti santykiai su Lietuva ir su Lietuvos valdžiomis, nes štai viena iš rekomendacijų lyg ir sakė, kad oficialią medžiagą apie pasaulio lietuvių bendruomenės veiklą imkite iš oficialaus tinklapio ir iš oficialios Facebook'o paskyros. Kodėl reikėjo šito? Tiesiog greičiausiai dar mūsų netaip išgirdo ir pamatė ir nėra įpratę žiniasklaidos atstovai, kad pasaulio lietuvių bendruomenė, na, pati rašo savo žinutės spaudai, pati teikia informaciją ir tiesiog, kai mes tą padarome, pastebėjome, kad nėra parašyta, kas tą informaciją pateikė arba iš kur ją paėmė. Vadinasi, mes turim pratinti žiniasklaidą, kad ir mes galime patys teikti žinę apie save, bet mėlyjei, tai ir naudokite, iš kur paimta informacija. O pasaulio lietuvis kaip laikosi ir kokios naujienos čia, na, jau yra ir elektroninis variantas, ar ne? Jisai naujas tai variantas, ar buvo jau? Elektroninis variantas buvo jau, jisai tiesiog dabar tobulėja. Pasaulio lietuvis LT yra sukurtas tam puslapis, bet čia ne naujiena, tai jau buvo prieš 3 metus padaryta, jis dabar tiesiog tobulėja. Žurnalas kaip toks pasaulio lietuvis leidžiamas nuo 63 metų, jisai nesustojamai buvo leidžiamas, taip, mes turime sunkumų, tai į metus mums kainuoja 25 tūkstančiai eurų ir tai reikia turėti pirmą. Ir kaip žinome, didelės kompanijos net atsisako savo spausdintų leidinių, tai nėra naujiena, tiesiog yra tokie laikai, kaip jūs ir minėjote, elektroninio gyvenimo laikais, nebereikia spausdinti nuo, pavadinkim taip, žodžio. Ir mes, bet tiesiog mes, na, įsikibę laikomės į tą žurnalą iš idėjos, vien todėl, kad tikrai ir mūsų, na, sakykime, vyresnio amžiaus mūsų rėmėjams yra vis dar smagu turėti rankose žurnalą, pavartyti. Ir jeigu pastebėjote, šis žurnalas yra įgavęs naują formatą, vyksta bandymai, buvo nauja redaktorė net paimta, kuri tiesiog buvo kaip, na, bandomasis numeris. Na, tiesiog ieškome toliau. Pasiteisino? Tiesiog ieškome toliau. Kaip toliau mes dirbsime su tuo žurnalu, kaip ieškosime dar naujos redaktorius, nėra paprasta. Nėra paprasta, nes mes negalime finansiškai tiesiog gal įvykdyti kažkokių lūkesčių, tai nėra paprasta susirasti ir profesionalo. Išgirdau, kad jūs naujos redaktorius ieškosite. Taip, taip, mes ieškosim labai stipriai naujos redaktorės ar redaktoriaus ir tikiuosi, tai galbūt netgi šiais metais. Yra, turim planą, bet gal teks vis dėlto ieškoti ir profesionalaus redaktorius. Dalia, kuriasi naujos bendruomenės? Jūs minėjote, kad dabar yra į PLB įeina, kaip aš supratau, 44 bendruomenės, bet girdime, kad tai šiandien, tai ten atsiranda vis naujų. Kaip jas ruošiatės integruoti ar įtraukti į pasaulio lietuvių bendruomenės veiklą? Ir kada jau galima sakyti, kad yra bendruomenė? Na, tarkime, girdėjau, taip Vengrijoje kažkiek lietuvių, Rumunijoje kažkiek lietuvių, Hongkonge, dar kažkur, bet neužtenka, kad būtų lietuvių, reikia, kad bendruomenė tai jau yra organizuota struktūrėlė. Tegul ir nevyriausybinė, tegul ir visuomeniniais pagrindais. Taip. Yra šalis, kur reikalauja būdant toj šaly, jeigu esi organizacijoje, turi registruoti. Registruoti, sakykime, kaip Vokietijoje teisme. Turi būti registruota teisme, tai notariškai patvirtinta, na, institucija tampa. Bet tai priklauso tikrai nuo kiekvienos šalies. Bet mus kreipiasi lietuviai, kurie tampa organizuoti ir nori vystyti veiklą ir nori turėti, na, sakykime, kaip
partnerius, tai mes ir esam tie partneriai ir Lietuvoje, ir visam pasauliu, jie nori įeiti į mūsų bendrą šeimą ir jie kreipiasi ir ieško mūsų. Sakykim, taip ir atsitiko su Turkijos lietuviais, kurie tapo tiesiog organizuoti ir sako, taip, mes jau dabar esam bendruomenė ir mes prašom, kad atsiųstų savo registracijos pažymas, savo bendruomenės įstatus, nes visiena tai nėra tik tai šiaip bendraminčių draugija kokia ir susitikę prie stalo nusprendė, kad tai yra vis dėlto veikiančios organizacijos pagal savo statutus, bet ir tie statutai yra pritaikyti prie to šalies, kur kūrėsi bendruomenė. O dabar reikime gal prie aktualijų, prie rekomendacijų. Viena iš rekomendacijų kalbėjo apie Jungtinės karalystės ar Didžiosios Britanijos lietuvių situaciją. Ką tenai reikia atkreipti dėmesį? Ar dabar dėl referendumo iškyla lietuviams kažkokios grėsmės? Taip, Brexit, nors Brexit žodis ne visada naudojamas, bet po referendumo toje Jungtinėse karalystėje tikrai atsirado Lietuvoje, kaip matau, ir matymas iš viso, kad ten gyvena 200 tūkstančių, gal daugiau lietuvių, tai tik dabar visi atsipeikėjo. Ir tie skaičiai, ką reiškia, kad žmonės gyveno savo ramiai toje šalyje ir buvo Europos Sąjungos piliečiais ir turėjo naudojusi tą judėjimo teisę ir darbo ir gyveno ir dirbo be jokių problemų, būdami Europos Sąjungos piliečiais. Ir ta grėsmė yra tame, kad po 2 metų, kai tikrai bus iššauktas tas 50-asis straipsnis ir tikrai Jungtinė karalystė oficialiai, sakykime, atsiskirtų, tai tada greičiausiai reikėtų pagalvoti, kas atsitiks su Lietuvos piliečiais ten gyvenančiais. Jeigu jie pragyvena ten 5 metus, jie turi teisę priimti Jungtinės karalystės Britanijos pilietybę. Tai greičiausiai jie tą padarys, norėdami ten likti. Tai vadinasi, mes prarasime vėl 100 tūkstančių, gal ne visi taip apsispręs lietuvių. Tai tiem žmonių, piliečių, lietuvių piliečių, Lietuvos pilietybę turinčių piliečių, kurie bus priversti tiesiog priimti kitos šalies pilietybę, norėdami ten pasilikti ir būti pilnaverčiais piliečiais ir prarasti taip Lietuvos pilietybę. Tai ką tai reiškia? Tai vėl nebešnekam, kaip sakau, apie 800 žmonių, piliečių, kurie kasmet Lietuvoje Lietuva praranda kasmet 800 piliečių, tai bus jau gal per 2 metus po 50 tūkstančių. O ką čia gali PLB padaryti? PLB, tai tam ir yra, tai mūsų vienas iš tikslų yra tiesiogiai bendrauti su Lietuvos vyriausybė, su Lietuvos Seimu ir su Lietuvos prezidentė. Ir būtent, aš manau, čia mūsų dabar yra pagrindiniai iš užduočių rūpintis tais lietuviais, kurie gyvena Jungtiniai karalystėje. Ir vėl kreipsimės į visas būtent išvardintas institucijas su raginimu spręsti kuo greičiau pilietybės išlaikymo klausimą. Nebejoju, kad Lietuva šitą klausimą išspręs. Dalia, bet štai dar, ko gero, aktualesnis arba karštesnis klausimas Lietuvoje artėja rinkimai. Ir šiandieną suvažiavimo metu jūs ganėtinai aršiai susiginčijote dėl to, kaip turėtų elgtis kraštų bendruomenės jų akivaizdoje, kada politikai noriai važiuoja į bendruomenės, noriai prisistato, noriai pažada. Beje, ir suvažiavimo metu man asmeniškai pasirodė šiek tiek keistai, neslėpsiu nuo tamstos, kai dalyvavo 2 politikai ir vienas iš jų akivaizdžiai vedė rinkiminę agitaciją savo. Tai atrodė ganėtinai, atrodė taip, jau turbūt suprantama, ką aš turiu galvoje. Ir vis dėlto jūs nepriėmėt jokio sprendimo, nes principinė nuostata yra politikų atžvilgių kokia. Pasakykite labai aiškiai, kad ir Lietuvos žmonės, ir tie politikai, kurie mūsų pokalbį mato, kad suprastų, kur yra jų veikimo, rinkiminio veikimo ribos. Aš galiu tik iš kitos pusės pasakyti, kad pasaulio lietuvių bendruomenė yra visiškai nepolitinė organizacija. Tai taškas. Ir tiesiog šauktukas netgi. Mes tiesiog tikrai nedarom jokių politinių kompanijų ir nedraugaujam ir nebendraujam su kažkuria ta viena partija ar išrinktaisiais. Bet
Bet visada susidurime su tuo, kad tikrai kai kurie labai noriai lankosi renginiuose ir neturėdami mes, na, tiesiog džiaugiamės, kai kažkoks politikas aplanko, kad ir rytoj pati atvažiuoja Seimo pirmininkė atidaryti to simboliško stogastulpio. Tai jau tam parodo tam tikrą dėmesį. Šiuo atveju tai Seimo pirmininkė. Seimo pirmininkė, taip, bet irgi tam tikrą, jeigu žiūrint į rinkimus, tai irgi artėjant rinkimais aktyvėja ir, kaip jūs sakėt, politikų kelionės. Bet taip pat bendruomenių nariai, kai kurie nuogastavo taip pat, kad tie politikai per mažai domisi užsienį gyvenančiais lietuviais, nes yra taip konstatuojama, mes esame tik 13 tūkstančių rinkėjų. Tai nesame įdomi rinkėjų dar grupė, kad politikai važiuotų ir tiesiog na, informuotų apie savo programas arba galimybės. Ir taipogi kartais buvo siūloma bendruomenėm, kad jie nekviestų vieno kažkurio politiko, bet būtent prieš rinkimus tiesiog visus tada politinių partijų atstovus, kad būtų tiesiog lygybė. Bet kaip matot, mūsų klausimai, kaip bebūtų, nors esam visiškai nepolitinė organizacija, turi politinio pobūdžio. Jeigu kalbant ir apie pilietybės išlaikymą, su kuo mes turim bendrautis, būtent su tais pačiais politikais, kurie sėdi Seime ir kurie priiminėja įstatymus. Šnekant apie elektroninį balsavimą, kas sprendžia? Sprendžia ne bendruomenė, sprendžia ne Lietuvos žmonės, o sprendžia tie patys politikai sėdėdami Seime. Tai ką tai reiškia? Ne politinė organizacija, bet mūsų klausimai, na, tiesiog sprendžiami politiškai. Ir esame priverstinai politikoj, nors ir mes puoselėme švietimą ir kultūrą lietuvišką, bet vėlgi ir kultūros ministerija, ir švietimo ministerija, ten sėdi taip pat tie patys politikai. Tai tu nori, nenori, turi politinę, na, žaisti politinius tam tikrus žaidimus. Jūs turite rasti tiesiog aukso vidurį ir man atrodo, kad kol kas jums sekasi. Artėjant mūsų pokalbio pabaigai, dalia, dar yra vienas santykio aspektas su kultūros ministerija arba kultūros taryba. Aš teisingai supratau, kad pasaulio, kad lietuvių bendruomenės neturi teisės tiesiogiai dalyvauti konkursuose, kultūros tarybos konkursuose ir gauti tam tikros paramos. Kodėl klausiu? Todėl, kad kai mes prieš keletą mėnesių buvome Peterburge, tenai buvo pasakyta, kad projektai, kuriuose esama užsienio lietuvių bendruomenių, turi prioritetą. Kaip suprasti tą prieštaravimą? Kultūros ministerija yra tikrai ta vienintelė dar iš ministerijų, kuri turi kultūros tarybą ir kultūros taryba, kuris sprendžia ar remti ar neremti kultūrinius renginius ir visa kita, kas surišta su kultūra, nėra įtraukę į savo nuostatus užsienio lietuvių. Tai vadinasi, užsienio lietuvių nei bendruomenės, nei organizacijos negali tiesiogiai kreiptis būtent į šitą, sakykime, dalyvauti šitame konkurse. Tai vadinasi, norėdami išsaugoti lietuvišką kultūrą užsienį, kultūrą Lietuvoje nesiskaito kaip kultūra. Tai tiesiog visiška diskriminacija. Ir pasaulio vėlgi lietuvių bendruomenė, nors esam visiškai nepolitinė organizacija, metų metais šnekamės mūsų užsienio lietuvių reikalų koordinacinė komisija tokia yra, kuriai vadovauja gerbiamas premjeras pats ir ten toj komisijai yra mažiausiai 6 ministrai. Šnekam jau mažiausiai 6 metai apie tą problemą, kad reikia tiesiog pakeisti tos kultūros tarybos nuostatus. Ir tos nuostatus keičia, aišku, ne pati kultūros taryba, o kultūros ministerija. Ir tikrai mūsų gerbiami politikai to nesugeba iki šios dienos padaryti. Tikitės, kad dabar jūsų kreipimasis juos išjudins prieš rinkimus? Mes tikimės, kad prieš rinkimus tiesiog tikrai galima pabandyti vėlgi aktyvizuoti daug klausimų, tiek pilietybės išlaikymą, tiek Lietuvos šimtmečio klausimą ir visus renginių finansavimą, tiek būtent tą kultūros remimo klausimą. Ir manau, kad na, mes tikiuosi, kol nepavargsime rašyti rekomendacijų ir rezoliucijų su tikslu, kad gal kada nors išsipildysite mūsų nuogastavimai. Žiūrint į jūs, tai netrodo, kad pavargtumėte.
Suvažiavimas baigėsi, o kas dabar, kokie artimiausi darbai? Norėjau pasakyti tuštumą. Ne, čia su jumuro. Rytoj renginys baigėsi tik šiandieną. Rytoj, kaip minėjau, yra didelis iškilmės ir vėl nauji iššūkiai, kaip pasaulio lietuvių vienybės diena, tai Liepos 17. Aš manau, puiki proga būtų visiems lietuviam pasaulyje kažkaip susivienyti ir turėti bendrą akciją, o mes tik atidarinėsim tą būtent stogastulpį, kuris skirtas yra prezidento institucijai ir pasaulio lietuvių bendruomenė šiuo renginiu pradeda švęsti šimtmetį, tai mes pažymim tą nepriklausomos Lietuvos atkūrimo būtent datą jau rytoj. Tai mes nenoriu sakyti pirmieji, bet gal pirmieji esame, kurie pradedam konkrečiai su vienu renginiu, nors ir stogastulpiu tai daryti. Tai labai gražu, tai labai svarbu. Tiesa, norėjau pasakyti, kad kai pasirodys mūsų laida, jau ta diena bus praėjusi. Bet vis tiek mes žinosime, kad jūs buvot pirmieji. Ir tai yra labai svarbu. O paskui jau ko gero kartu eisime į šimtmečio minėjimą. Nebedrįstu daugiau trukdyti. Dėkoju už šitą pokalbį. Buvo nepaprastai įdomu būti suvažiavime. Linkiu sėkmės, Dalia, ir iki pasimatymo. Iki greitų pasimatymų. Iki labai labai greitų, sutarėme. Sutar. Iki. Ir primenu, kad mes bendravome su pasaulio lietuvių bendruomenės valdybos pirmininkė Dalia Henke. Audrys Antanaitis, Arūnas Sartanavičius, specialiai Alko iš pasaulio lietuvių bendruomenės kraštų atstovų suvažiavimo taujėnuose. Iki.